maldininkas čia vakarieniauja. Va, dabar jau gaudo musę. Vakarieniauja. Ir jis yra labai patingas, nes mes jį radom mieste čia, Jonavoj. Ir mes jį auginam. Ir jis dabar labai jau senas. Jau toksai labai senas, nes jau jo sparnų galiukai net jau nusitrynė. Turbūt pamatysit, kad sparnų galiukai nusitrynė, nes mano maldininkas yra labai ypatingas ir ypatingas Lietuvoje tuom, kad jis atskrido čia arba atkeliavo. Be to jis dar kiaušinį padėjo. Ir šitas maldininkas, jį tikrai radau ant šaligatvio, prie akinių parduotuvės. Vat. Ir aš jį radau vakare, besivaikščiojant su draugais.